Labas vakaras, apie penktadienį išsamei dabar pranešime Panoramoje. O pradžioje apie viską trumpai. Dar labiau išaugus nelegalios migracijos iš Baltarusijos srautams, Lietuvoje skelbiama ekstremalioji situacija. Jūsų planas akivaizdžiai atitinka mūsų griežtus kartu sutartus reikalavimus. Europos komisija patvirtino Lietuvos ekonomikos gyvinimo planą. Atvykusius žmonės reikia karantinuoti. Ir tai reiškia, kad tų kažkokių pajėgumų ar išteklių fizinių reikia daugiau. Sulėtėjus skiepijimo tempams vakcinos artinamos prie žmonių, Palangoje pasiskiepyti galima šalia jūros. Plintant pavojingai delta atmainai griežtinamos sąlygos atvykstantiems iš užsienio. Vokietijoje paskiepytiems žadama daugiau laisvės nei nepaskiepytiems, nes Europos Sąjungoje naudojamos vakcinos apsaugo nuo visų žinomų atmainų. Lietuvoje pirmą kartą apsilankiusi Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen patvirtino šalies daugiau nei 2 milijardų eurų Lietuvos ekonomikos gyvinimo planą. Pasak jos, Lietuvai svarstoma ir papildoma finansinė pagalba dėl migrantų srauto iš Baltarusijos. Pirmasis Europos komisijos pirmininkės klausimas, ar Lietuvoje jau galima būti be kaukės? Ir teigiamas atsakymas. Tarp temų čia ir į Lietuvą intensyvėjantis migrantų srautas, bet pagal von der Leyen darbotvarkę, praėjus vos pusvalandžių nuo atvykimo į prezidentūrą, jau reikia būti vyriausybės rūmuose. Premjerė Ingrida Šimonytė pirmoje dienos pusėje dar buvusi Taline, šį vizitą sutrumpino ir grįžo. O Ursula von der Leyen atvykimą pavėlino, kad Europos komisijos nuomonę apie Lietuvos ekonomikos gaivinimo planą pristatytų ir premjerei. Kiekviena šalis pasirenka simbolišką vietą, kur bus tvirtinamas nacionalinis ekonomikos gyvinimo planas. Italai Europos komisijos vadovę tam pasikvietė į kino studiją, kur gimė garsiausi šalies šedevrai – po karinio Italijos atsigavimo simbolis. Po pandeminio Lietuvos atsigavimo metafora pasirinktas energetinės nepriklausomybės nuo rytų siekis. Europos komisijos vadovė pakviesta čia į Vilniaus transformatorių pastotę. Čia kitąmet statomi įrenginiai bus reikalingi Lietuvai atsijungti nuo rytų ir prisijungti prie vakarų Europos tinklų. Įrengimą ir finansuos Europos gyvinimo fondas, kurio poveikį von der Leyen apibūdina šitaip. Jis transformuos mūsų žemyną dešimtmečiams į priekį. Per pastaruosius 13 apsilankymų bendrijos sostinėse tuo pačiu tikslu, von der Leyen spaudos konferencijoje pasirodydavo tik su vienu lankomo šalies atstovu. Lietuvoje naujas formatas. Spaudos konferencija trise ir Europos komisijos patvirtinimas. Iš 800 milijardų eurų Europos gaivinimo fondo Lietuvos projektams iki 26-ųjų bus išmokėta daugiau nei 2 milijardai. Naujos kartos Europa yra didžiausias atsigavimo planas, kokį pasaulis yra regėjęs. Sutartas dar praėjusią vasarą, bet įsibėgėjantis tik dabar. Nelengvos tai buvo dienos, mes Lietuvos liaudyje turime tokią dainą, kelios dienos, kelios naktys, tai štai tiek tęsiasi mūsų derybos. Rengiant Lietuvos nacionalinį planą, pasak premjerės dėmesys sutelktas ne į ekonomikos gaivinimą, bet į reformas, kurios stiprins Lietuvą ir padės jai pasirengti ateities iššūkiams. Nuo žaliosios ekonomikos iki viešųjų paslaugų skaitmeninimo. Bet sunkus darbas prasideda tik dabar. Svarbiausia – įgyvendinti, įgyvendinti ir dar kartą įgyvendinti. Bet premjerė siunčia ir kitą žinę. Aš labai norėčiau išskirti vieną. Pasak jos, Lietuva turi pasiekti ne tik gaivinimo plano tikslus. Bet svarbiausia, ji turi būti visiems ir kiekvienam. Nepriklausomai nuo amžiaus, lyties, tautybės, rasės ar lytinės orientacijos. Tuo metu migrantų srautai iš Baltarusijos Europos komisijos vadovė vadina išskirtinę situaciją ir sako, papildoma finansinė pagalba Lietuvai svarstoma. Vienas dalykas aiškus – jūsų rūpesčiai ir jūsų problemos čia Lietuvoje yra Europos rūpesčiai ir Europos problemos. Po ekonomikos gaivinimo plano patvirtinimo kitose šalyse, von der Leyen šalies arba vyriausybės vadovui perduodavo plano patvirtinimą. Lietuvoje, kai ceremonijoje ir valstybės, ir vyriausybės vadovai, šios simbolinės dalies atsisakyta. Pasieniečiai perspėja, kai vien per praėjusią parą nelegaliai sieną kirto per 150 žmonių, jau nebeturintis, kur jų apgyventinti. Pagelbėti pirmasis suskubo Lazdijų rajonas dalį naujai atvykusiųjų į kurdinės mokykloje. Vyriausybė prieš porą valandų visoje šalyje paskelbė ekstremaliąją situaciją, todėl prie migrantų apgyvendinimo turės prisidėti ir kitos savivaldybės.
Tokie vaizdai jau kasdienybė pasienyje su Baltarusija. Neįprasta tik tai, kad migrantai jau nesirenka kur eiti. Lipa per tvoras, kerta ruožus, kur įrengtos modernios stebėjimo sistemos. Šiąnakt pralindę pro tvorą Baltarusijos pusėje, pabėgėliai Lietuvą ėjo keturpėsti, tikėdamiesi, kad liks nepastebėti kamerų. Dar viena 32 asmenų grupė skiriamąją juostą kirto vienas paskui kitą, imituodami esą pėdsakai žvėrių. Pasieniečiai sako, kai vien per praėjusią parą į Lietuvą pateko per 150 migrantų, jau turintis problemų, kur juos apgyvendinti. Migrantai šiam momentu yra tiesiog susodinti ant grindų, įsitaisę, kadangi mūsų užkardos nėra pritaikytos tokiam didžiuliam kiekiu skaičiu. Kol kas tik Lazdijų savivaldybė sutiko padėti pasieniečiams. Maždaug 100 migrantų pavakarę išvežti į Kapčių miestį, kur jau paruošta mokykla. Šeimos įkurdintos klasėse, vieniši asmenys sporto salėje. Turime tam tikrą kiekį čiužinių, miegmaišių, patalynės, higienos priemonių, kurias šiandien ir sutikome perduoti valstybės sienos apsaugos tarnybai, kad jie padėtų tiems žmonėms. Lazdijų merė sako, rajonas jau paskelbė ekstremaliją situaciją. Tą daryti šalies mastu vyriausybė paragino ir pasieniečiai. Tada būtų įtrauktos papildomai ir kitos pajėgos, būtų ir tarnybai lengviau darbuotis, ir kai kurios ir net ir viešojo pirkimo procedūros būtų kitaip taikomos. Žadėjusi pirmadienį, vyriausybė dar šį vakarą apsisprendė ekstremaliją situaciją skelbti visoje šalyje. Savivaldybės bus įpareigotos prisidėti prie migrantų apgyvendinimo. Visos išlaidos bus dengiamos iš rezervo. Atvykusius žmonės reikia karantinuoti. Ir tai reiškia, kad tų kažkokių pajėgumų ar išteklių fizinių reikia daugiau negu kad galbūt šiaip reikėtų, jeigu situacija būtų kitokia. Tai čia ketiname pasitelkti savivaldos pagalbą. Nebejojama, neteisėtai kertančių sieną per parą gali būti dar daugiau, todėl ieškoma ir kitų patalpų. Jau pradėtos pirkimo procedūros dėl modulinių namelių. Įrengus juos šalia Medininkų esančios pasieniečių mokyklos teritorijoje, jau rugpjūtį čia būtų galima apgyvendinti apie 800 žmonių. Turime ir kitus objektus nusimatę, kurie galėtų būti naudojami šitom reikmėm. Žinoma, kalbam apie jų irgi pritaikomumą. Žiūrim, kuris iš jų yra patogesnis, tai yra turto banko pastatai. Lietuvos sieną neteisėtai kerta daugiausiai irako piliečiai, į Baltarusiją skrendantys iš Turkijos. Todėl dar šį mėnesį planuojamas užsienio reikalų ministro vizitas į šią šalis. Tarpininkavimo tikimasi ir iš Europos Sąjungos. Šią savaitę, lyginant su ankstesne, paskiepyta daugiau žmonių, tačiau procesas išlieka vangus. Statistikos departamento duomenėmis vidutiniškai per dieną paskiepyta beveik 4500 žmonių. Siekiant skiepus priartinti prie jų, nuo šiandien Palangoje pradeda veikti skiepimo punktas prie pat tilto. Nuo šiandien Palanga žmonės vilios ne tik saulė ir jūra, bet ir šalia jo siūlomais skiepais. Nors po skiepo rekomenduojama vengti saulės, vandens ir alkoholio, Nacionalinio kraujo centro vadovas įsitikinęs, kad poilsį ir skiepus galima suderinti. Kadangi po skiepo negalima šlapinti paskiepytos vietos ir taip pat vartoti alkoholio tą dieną, aš rekomenduočiau skiepytis po pietų, kai žmonės grįžta iš jūros. Čia, žinoma, galioja tik tai Palangai. Kurorto svečiai galimybę pasiskiepyti poilsiaujant taip pat vertina palankiai. Žmonės verkia, oi, uždaryti būnam, čia neina, čia nevažiuojam, čia seneliai, čia močiut. Taigi, o paskui neina skiepytis. Tai eikit, pasiskiepykit, o tikrai ties galas, kad vėl gal rudenį uždarysi. Man atrodo, kad labai gerai, nes daug žmonių atvažiuoja tai iš kaimų, tai dar iš kitų vietų, tai jiems artima ir prieinam. Atostogauti, tai visi nori. Praeikite tą pusę. Šiuo metu bent vieną dozę paskiepijus mažiau nei pusę gyventojų, jau ir prezidentūra sutinka, kad kelto ambicingo tikslo visuotinio imuniteto per Liepą pasiekti nepavyks. Tačiau prezidentūros teigimu Lietuva turi išnaudoti visas priemones spartinti skiepijimą, nes sandėliuose laikoma beveik 700 tūkstančių nepanaudotų dozių. Matome, kad tos valstybės, kurios šiuo metu vakcinuoja žymiai sparčiau, jos turi tris bent jau dalykus, kurių Lietuvoje šiuo metu dar nėra. Jos turi labai stiprias, aiškias, fokusuotas komunikavimo informavimo kampanijas. Jos žymiai aktyviau dirba su įmonėmis ir užtikrina skiepijimą įmonėse, nuvažiuoja į įmonės mobiliosios komandos. Na ir taip pat kitose šalyse yra žymiai platesnis vakcinavimo vietų tinklas. Sveikatos ministerija tikina, yra parengusi ne vieną skatinimo priemonę. Didieji prekybos centrai, Akropolis, Mega ir visi kiti, su kuriais bendradarbiaujam. Ir kviečiame žmonės atvykti, pasiskiepyti tada, kai jie atvyko apsipirkti.
Taip pat per šeimos gydytojų profsąjungą kalbame su jais, galbūt sudaryti patogesnės sąlygas, kad galėtų gauti skiepą šeimos gydytojo kabinete. Dar žiemą atlikta visuomenės apklausa parodė, kad tvirtai apsisprendė skiepytis beveik pusę gyventojų, iš esmės tiek, kiek šiuo metu ir yra pasiskiepyje. Dar trečdalis teigia esantys neapsisprendę. Būtent ši grupė greičiausiai ir toliau dvejoja. Tačiau juos pasiekti, pasak psichiatro Raimundo Aleknos, galima tik informuojant, o ne emocijomis. Jokio, kaip sakant, būdų negalima gąsdinti žmonių, nes tas gąsdinimas tiesiog psichologiškai veikia ir tie žmonės... Pas to žmonės provokuoja mes tokį pasipriešinimą, maištavimą. Ir tada tokiu atveju mes atstumėm. Tarp didžiųjų miestų skiepijimosi lyderių išlieka Alytus, vangiausia Klaipėda. Pasaulyje plintant delta atmainai į paveiktų šalių sąrašą vėl grąžinamos visos pasaulio valstybės. Nuo pirmadienio atvykstantiems iš žaliosios zonos valstybių reikės atlikti tyrimą dėl COVID-o, atvykstantiems iš geltonosios zonos valstybių ne tik atlikti tyrimą iki kelionės, bet dar kartą pasitikrinti jau atvykus į Lietuvą. Brazilija, Indija ir Pietų Afrikos Respublika nuo šiol priskiriamos pilkai zonai, kaip ir visos trečiosios šalys. Reikalavimas atlikti tyrimą netaikomas COVID-19 liga persirgusiems arba visiškai paskiepytiems žmonėms ir vaikams iki 7 metų. Nuo Vokietijos sveikatos ministras sako, kad nuo COVID-19 paskiepyti žmonės turės daugiau laisvės nei nepaskiepyti, nes Europos Sąjungoje naudojamos vakcinos suteikia apsaugą nuo visų žinomų COVID-19 atmainų. Taip pat ragina pirmą AstraZeneca dozę pasiskiepijusius gyventojus, antrą kartą skiepytis Pfizer-BioNTech arba Modernos vakcina. Esą tokia kombinacija suteikia didžiausią apsaugą. Skiepai – vienintelė išeitis išvengti sunkios rudeninės koronaviruso bangos, sako Vokietijos sveikatos ministras, ir ragina gyventojus raitotis rankoves. Jei nebus naujų atmainų, kurios kaip nors veiktų vakcinų suteikiama apsauga, vadinasi, visiškai pasiskiepijusiems nebereikės tokių ribojimų, kokie buvo praėjusią žiemą. Vyriausybė sako sutinkanti su mokslininku išvada, kad visiškai paskiepytiems žmonėms didelės rizikos nėra, o kartu jie nekelia pavojaus ir kitiems, todėl prekybos centrų ar koncertų salių durys ateityje jiems jau neturėtų būti uždarytos. Vokietija taip pat rekomenduoja vieną AstraZeneca dozę pasiskiepijusiems žmonėms, antrąją rinktis Pfizer-BioNTech arba Moderna. AstraZeneca ir BioNTech kombinacija apsaugo mažiausiai taip pat gerai kaip BioNTech ir BioNTech kombinacija, o kai kuriais atvejais ir geriau. Europos vaistų agentūra sako, kad Europos Sąjungoje naudojamos dviejų dozių vakcinos suteikia apsaugą nuo visų žinomų COVID-19 atmainų, įskaitant užkrečiamesnę delta. Bendrovė Johnson & Johnson paskelbė, kad ir jos vienos dozės vakcina veiksminga prieš delta. Išplitus delta atmainai, Portugalija pusšimtyje šalies regionų, įskaitant sostinę Lisaboną ir turistų traukos centrą Algarve, vėl sugriežtino ribojimus, paskelbė komendanto valandą. Per parą registruojama pustrečio tūkstančio naujų atvejų, tokių skaičių nebuvo nuo vasario. Tačiau virusas dabar labiausiai plinta tarp jaunesnių, nepasiskiepijusių gyventojų, o mirčių ir pacientų ligoninėse skaičius kur kas mažesnis nei žiemą. Vilties teikia, kad Europos Sąjungoje vakcinų skaičiuoti nebe. Reikia toliau blaivę galvą stengtis. Neiname link tokios rimtos situacijos, kokia buvo. Užkrečiamesnė delta atmaina Portugalijoje išplito pavasarį atsivėrus turistams iš Jungtinės karalystės, o Pasaulio sveikatos organizacija įspėjo, kad greitesnio atmainos išplitimo rizika visame žemyne kelia ir Europos futbolo čempionatas. Daugiausiai mirčių per pandemiją šiandien registravusioje Rusijoje rungtynė Sankt Peterburge vyksta kaip planuotos, UEFA ribojimų negriežtina. Kremlius atmeta naujo karantino galimybę. Bet net ir viliojami laisvesnių gyvenimų, rusai kol kas vakcinuotis neskuba. Visiškai paskiepytas vos kas dešimtas, o valdžia jau kalba apie būtinybę pradėti pakartotinių imunitetą stiprinančių skiepų kampaniją tiems, kam nuo skiepų praėjo jau pusmetis. Kai kuriuose Žemaitijos ir Aukštaitijos rajonuose pasėliams mirkstant vandenyje, Suvalkijos ūkininkai tikisi gero grūdinių ir kitų kultūrų derliaus, nors ir patirta nuostolių, kai kruša išlaužė pupų ir kanapių laukus. Žemės ūkio specialistai sako, kad kasmet siaučiant stichijoms dėl derliaus išsaugojimo, dažniau patarimų tenka klausti mokslininkų. Praėjo ledų kruša ir matosi, kas liko iš mūsų pupų. Jos kaip ir nulaužtos. Bet iš kažkur randa gyvybės ir bandų stieptis. Aišku, jinai nieko nebesubrandins, bet...
Šakių rajone ūkininkaujantys broliai Vidmantas ir Mindaugas sako, kol kas nežinantys, kokie nuostoliai šiame pupų lauke. Vidutiniškai iš hektaro tikėtasi 1,5 tonos pupų. Nuostolius, o tai sudarys 10 000 eurų, skaičiuos draudimo kompanija. Planų tikrai tų perspektyvų ir lūkesčių jie nekompensuos, tai čia faktas. Bet bent jau išlaidas, kurios įdėtos iki šiol, manau, kad daug maž pasidengs. Martinaičių beveik 800 hektarų ūkyje auginamos įvairios kultūros. Derliaus sako skaičiuoti, kol šis neruoduose, nepradedantis. Nors kviečių, rapsų pasėlė atrodo labai gerai neišguldyti, bet kas bus toliau, prognozuoti sunku. Gali nutikti tokių dalykų, kurių pats nesuprognozuosi ir pats negali kontroliuoti. Tai škvalai, krušos ypač labai pavojinga ir prieš rapsų pjūtį, kad sakykime, jau kombainas turi išvažiuoti ir ateina tau ledukai ir juoda viskas ant žemės likė. Ir... Šakių rajono žemdirbiai sako, kad šiemet laukai dėl skirtingų oro sąlygų ir atrodo skirtingai. Antai kai kuriuose rajonuose Žemaitijoje ir Aukštaitijoje pasėliai skęsta, o Suvalkijoje, tame pačiame rajone, kai kuriuose laukuose kritulių trūksta, kitur per daug. Šiame kukurūzų lauke pavasarį dėl per didelės drėgmės pasėliai vos išdygo per mėnesį. Dabar anot Voniškių žemės ūkio bendrovės vadovo, žemė kaip pluta išdžiūvusi. Šiandieną, kaip matom, tie kukurūzai pradeda atsigauti ir vakar nupurškėm mikroelementinį trašom, jo prasidėtų greitoji augimo fazė, bet šitam laukui reikia labai daug kritulių. Henrikas Braškys tikisi, kad pagal javų tankumą ir grūdų brendimą derlius turėtų būti neblogesnis nei pernai. Rapsų laukai taip pat džiugina. Išbirėjus jų nėra, derlius turėtų būti apie 5 tonas tikrai. Žemės ūkio specialistai sako, kad sumažinti nuostolius dėl gamtos stichijų patarimų ieško pas mokslininkus. Visose laukuose sudaryti žemėlapį tręšimų ir tręšime tuose laukuose, kiek reikia trašų. Vienas mažas toks skirtumėlis. 2 metai pernai ir šiais metais 200 tonų mums reikėjo mažiau trašų, o derlius yra tas pats. Griškabūdžio žemės ūkio bendrovė tikisi žieminių javų hektaro prikulti po 8 tonas ir daugiau, miežių apie 6 tonas. Klaipėdos dramos teatre premjera apie Michelangelo Caravaggio gyvenimą ir kūrybą. Spektaklį sukūrė lenkų režisierė Agata Duda Grač. Spektaklis Tarp Lenos kojų arba Švenčiausiosios mergelės Marijos mirtis pagal Michelangelo Caravaggio Klaipėdos dramos teatre prasideda neįžengusi salę, jau foje žiūrovus pasitinka spektaklio personažai. Taip spektaklį pradėti sumanė režisierė Agata Duda Grač. Ji ir šio spektaklio pjesės autorė ir scenografė ir kostiumų dailininkė. Pjesėje, remdamasi Caravaggio biografiją ir kūrybą, atkurdama jo paveikslus, svarsto genialumo ir šventumo klausimus. Baroko Italijos dailininko Caravaggio vaidmenį spektaklyje sukūrė Liudas Višniauskas. Režisierės prašymas ir toks jos matymas buvo, kad tas personažas yra viso ko perdėjimas. Visko per daug jo gyvenime, jis tiesiog pervaidina savo gyvenimą. Ir tai gan man buvo sunku iš mano tos aktorinės praktikos turėtos iki šito vaidmens. Keistas, naujas, kitoks. Taip aktoriai apibūdina kūrybinį procesą su režisere Agata Duda Grač. Ji pirmą dieną repeticijos perskaitė pjesę ir ją atidėjo į šoną. Ir mes faktiškai gerą mėnesį dirbom tik tai su pačiu personažu, su jo emocinė būsena. Mes žinom viską apie tos personažus, mes galim parašyti knygas apie jų charakterius, apie jų vaikystės nutikimus, apie tai, kaip jie tapo šitam. Vat spektaklio metu savo vidiniai būsenoj, kaip jie iki tos būsenos atėjo ir kodėl jie taip atėjo, mes visus elementus žinom. Spektaklis Klaipėdos dramos teatre bus rodomas rytoj. Netrukus sporto naujienos apie tai, kad Kauno Žalgiris kitą sezoną pasitiks kuklesniu biudžetu, vėliau išsamėjo apie orus. O viską galite rasti ir portale lrt.lt. Gražaus vakaro.
Per klubo pajamos skirtusi pandemija apkarpė Kauno Žalgirio biudžetą. Žaisdami tuščioje arenoje, Lietuvos čempionai nesurinko beveik 2 milijonų eurų planuotų įplaukų. Dėl to nukentės klubo ambicijos žaidėjų rinkoje. Krepšininkų ir trenerių algom Žalgiris skirs 1,5 milijono eurų mažiau nei pernai. Kauniečiai iš viso disponuos beveik 7 milijonais eurų. 6-0 atsirado klubo skolų eilutėje. Deficitas yra 1,3 milijono. Su žaidėjais esam pilnai atsiskaitę, su treneriais esam pilnai atsiskaitę ir jiems skolų jokių neturim. Pagrinde tas 1,3 milijono yra apie milijonas mokesčių nesumokėtų, kuriuos tarsimės išmokėti kaip ir visos įmonės 5 metų laikotarpyje. Paulius Motiejūnas pasidžiaugė pozityviais įvykiais, nemokomomis Eurolygos rungtynių transliacijomis per LRT, padidėjusių susidomėjimų krepšinių šalyje ir inovaciniais projektais. Dėl sumažėjusių biudžeto Žalgirio ambicijos Europoje nesikeičia. Tikslas – patekti į Eurolygos aštuonetą. Derybos vyksta su kai kuriais, kad ar skolintume, ar nusitrauktume sumokėdami kažkokias kompensacijas. Anksčiau turėdom 14 žaidėjų. Iš kurių 12 būdavo pakankamai brangus ir 2 jauni, tai dabar tikrai bus 10 pakankamai, sakykime, tą vidurkį atitinkančių žaidėjų ir jau kiti 4 jaunimo sistemos. Žalgiris dabar ieško žaidėjo ir atakuojančio gynėjo. Pastiprinimo kauniečiai darysis ir NBA vasaros lygoje. Komanda suburti tikimasi iki rugsėjo. Turim štai tokį taikinį ir už 50 metrų mes matome realiai tik tai juodą apskritimą. Karolis Girulis rodo savo sporto šakos preciziškumą. Olimpinio kulkinio šaudimo rungtyje šauliai trijose skirtingose padėtyse, klupėdami, gulėdami ir stovėdami, šauna 120 kartų 50 metrų atstumu. Tam turi 2 valandas 45 minutės. Mes taikomės į 10 mm, 50 metrų ir tai yra mūsų tikslas. Tai viskas susiveda į tuos mikro dalykėlius, kurie vat, būtent tą sportą ir daro gražų. Prieš svarbiausią gyvenimo startą Japonijoje Girulis sugrįžo ten, kur viskas ir prasidėjo – į gimtąjį Alytų. Į šaudymo treniruotės aktyvų vaiką nuvedė močiutė. Mes atėjom, nežinau, ten kokie 5 galbūt iš mano klasės. Čia gavom po 3 šovinius, iššovėm į tą taikinį. Visas tas procesas, ar ne, tas parakas, šūvis, tais laikais mes tikrai nebuvom tie kompiuteriniai vaikai. Visas gyvenimas virė miške, lauke, stroikėse. 34 šaulys gavo paskutinį Europos zonos kelialapį į olimpinės žaidynes ir pagaliau užpildys svarbiausių varžybų lentelę. Iki šios dienos turėjau aš visus, pradedant nuo čempionatų, Europų, pasaulio taurių, pasaulio čempionatų, universijadų ir taip toliau, ir taip toliau. Tiesiog vienintelio, ko trūko, tai buvo olimpinės žaidynės iki to pilno komplekto. Ir iš tikrųjų smagiausia tai yra tada, kada tu jautiesi pasiruošęs ir tu sugebi save įveikti, psichologiškai nuteikti, susikoncentruoti ir padaryti tą rezultatą, kuriam tu esi pasiruošęs. Girulis įsitikinęs, kad pagrindinis tikslas jau pasiektas. Patekti į olimpinės žaidynės buvo rimtas iššūkis. Jį įveikus lieka mėgautis. Pagrindinis galbūt uždavinys tai yra mėgautis tų procesų, ar ne? Patirti didžiausią malonumą dėl to, kad tas, sakykime, per tiek metų siektas tikslas buvo pasiektas, tas įvykis leidžia mums pasidžiaugti. Ir kaip tą dieną su Kristo žvaigždės, ką jos atneš, bus tikrai įdomu ir man pačiam pamatyti. Ir, na, tai yra didžiulis iššūkis. Sveiki! Kelias artimiausias dienas orai mūsų šalyje bus saulėti ir šilti. Lietus savaitgalį pasirodys tik vietomis ir negausus, tačiau jį lydės smarkesnis vėjas, kurio vertėtų pasisaugoti. Artimiausia naktį nepastoviai debesuota, pirmoje nakties pusėje kai kur trumpai palis galima perkūnija. Pūs šiaurės rytų vėjas, jo greitis sieks 5-10 metrų per sekundę. Naktį temperatūra gaivesnė 14-19 laipsnių. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, vietomis trumpas lietus galima perkūnija. Vėjas pūs iš šiaurės rytų pusės 7-12 metrų per sekundę greičiu. Temperatūra kils iki 23-28 laipsnių.
Lietus rytoj dieną prognozuojamas tik Klaipėdoje. Čia bus 25-27 ir Tauragėje, kur sušils iki 26-28 laipsnių. Ties Telšiais ir Šiauliais termometrai rodys 24-26 laipsnius. Keliais laipsniais šilčiau Raseiniuose. Mažai debesų bus ties Panevėžiu, kur termometro stulpeliai rodys 24-26. Be lietaus ir Utenoje. Čia keliais laipsniais vėsiau 23-25 šilumos. Šalies pietinėje dalyje orai panašus, mažai debesuota, lietaus nenumatoma. Kaune, Alytuje ir Vilniuje bus 25-27, Varėnoje 26-28 laipsniai šilumos. Sekmadienį didesnių orų permainų nenumatoma, pūs nestiprus vėjas. Vietomis daugiausiai pietinėje šalies pusėje trumpas lietus, kai kur su perkūnija. Temperatūra naktį 13-18, dieną 23-28 laipsniai. Pirmadienį vietomis didesnė tikimybė pietvakarinėje šalies pusėje trumpas lietus, kai kur su perkūnija. Temperatūra naktį 14-19, dieną 24-29 laipsniai. Tiek apie orus savaitgaliui, malonaus poilsio. Auksinio proto vasaros lyga pilna sportinės dvasios. Pati įstringiausia ir įdomiausia sporto šaka. Čia kovojama dėl kiekvieno taško.